Nu ką, dar vienas sukam. Raminu omegas, omeglis, megas, imk. Davai, dai, hebra. O, turim. Labukam. Neskipping. Neskipping. Aš žinok, piktas dėdė esu, žinok. Neskipping. Tu žarpa ir vis tiek, nauku, priskipinu, kurva. Labukam. Nu, labas. Kas žvengi? Ar tu žvengi iš manęs? Ne. Bet tu iš ko žvengi? Gerai, aš atsiprašau, gerai. Turėkit. Aš nenoriu, reikia pas man tiesiog mikrofonas toksai garsus yra. Bet tikrai tavo papai didelį. Dėkui. Žinai, aš dabar čia į tave žiūriu ir galiu pasakyti, jog, žinai, mano papai turi po širdį, žinai. Ir aš dabar į tave žiūriu mano papų, ir man tiesiog pradėjo papų skaudėti, realiai, aš į tave žiūriu, mano ant tiek papų širdis plyšta, kad aš žiūriu į tave, ta prasme, tokį gražuolį. Čia taip blogai. Pažiūrėk už What savęs. What the fuck, nahai. Už tavęs, pažiūrėk. Nieko nėra. Eik tu nahai, kurva. Kas ir? Padaryk dar. Ko tu žveng... Pala, antras dublis, pala. Ką tu žvengi? Pasiblėt ant rankos, papas net vienas. Čia sami dvig mobilskai, kurva. Kiek sveri? 119. Koks tavo ūgis? Metro septim? Jo. Mano ūgė. Metro septim, 119 sveria. O kodėl? O tu ne, nu blek. Gal salė? Kas, einu, aš jau salė. O tai ką tu salėj darai? Ateinu ant solelio pasidėt. Šūnį nepatogu. O realiai eini, tipo? Einu. Nu, tipo, bent jau stengiasi, tipo, kažką. Jo, bet seniai, žinai, dabar yra tokia problemėlė, karočia, dabar tu man trukdai, aš šiandien esu mega sim, karočia, ant to, nes, na. Mega sim, sako, esu dabar tu man trukdai. Gerai, davai, aš varau, na. Nu, davai, bet tik panom papo nerodik. Nu, blėt, rodo visiem, na. Pomai. O, tu kurva, bazarinį, bliu. Kam dar atuka? Išgelėti kiaušinį. Kaip netilpa pirštį. Kurva. Ui. O. Opa. Gerai. Kažkaip ne pagal planą atsitiko. Įkrito su kažkokiais šūdais. Dai, hebra. Kiaušas yra. Tu nako atpratau, blėt, laik tu nu. Nu vai, ką, 1, 2, 3. Dvidešimt pritupėbų. Aik tu nako.
Ya subió la marea. Vienas. Du. Atsitupant reikia įsitikinti, kad kojos susilenko ir liktų 90 ar mažiau laipsnių langas tarp subinės ir kojos. Man tiksliau šiandien net nereikia šūdą. Na, esu kamratu ką? Nu ką? Viso. Ai, bėt. Šitas dėl friko, hebra. Šitas realiai dėl friko, nes tas man padės, karočiui, įsimušti priekį. Šitas dėl friko. Beje, hebra. Norite pamatyti daugiau negu vien pampus? OnlyFans. Susiraskite patys. Su nuolaidos kodu frikas 10 gausite 10% nuolaidų. Moderatoriai, darykit savo darbą, blėt. Davai. Kaip čia jūs dabar darys, blė? Ai, palauk. Palauk. Taip kažkaip, ane? Oi, oi, oi. Tik tai, ką padariau, kai leksai.